Bones. Labą vakarą, mano mielosios ir mano didžiai gerbėmieji. Žinote, pirmadieniais jaučiuosi šiek tiek kaip pritvinkęs debesis. Nenorėčiau sakyti karvinas, nes tai būtų ne visai tikslu ir pažeistų mūsų brangiosios kalbos taisyklės. Pritvinkęs istorijų, kurias ačiū aukščiausiem su savo komanda mes galime jums pateikti, tikėdamiesi pačios geriausios reakcijos. Kaip visada šį vakarą, jos trys, žiūrėkite ir mėgaukitės. Ant demonstracinio stalelio galėtų būti galybė dirbinių, kurie neabejotinai net ir tilpti ant jo negalėtų. Porceliano dirbinių įvairovė begalinė. Mūsų pasakojimas apie porcelianą, porceliano dirbinių ir meno kūrinių kūrėjus ir porceliano kolekcininkus. Tipinis tas raštas, karališkas, su auksais ir dekoru tokiu. Tik pažiūrėkite, gražių indų aistruolės ir aistruoliai, kokias grožybės jums rodome. Tiesiog atgaiva akiai, medu širdžiai, tiesa? Tai va, tai čia mano pirkinys Italijoj, Sicilijoj. Čia yra Napoleonas Bonapartas. Reiškia va šitas va. Ir čia taip pat. Ir čia kitas Napoleonas. Prabangios interjero dekoracijos, įmantrių formų puodeliai, auksu dekoruotos vazos, ažūrinės lėkštės – tai nuostabusis porcelianas, labai įdomi ir paslaptinga keramikos rūšis. Mano baba sakydavo, žinai, porcelianas tai yra tada, kai tu vat pasiėmi prieš saulę ir tu matai savo pirštus, tu gali suskaičiuoti. Tai va čia yra porcelianas. Ar žinote, kad porceliano pradžia Europoje turi ryškę, sakytume, lietuvišką žymę? Pirmąją senajame žemyne porceliano manufaktūrą Vokietijoje, Meisene, Saksonijos mieste, prieš 300 metų įkūrė Lenkijos karalius ir Lietuvos didysis kunigaikštis Saksonijos kurfürstas Augustas II, dėl fizinės jėgos dar vadintas Augustu Stipriuoju. Porceliano vertė tais laikais prilygo auksui, o kartais ir daugiau. Už 150 porcelianinių vazų Augustas Stiprusis Prūsijos karaliui Fridrichui Vilhelmui sumokėjo net 600 dragūnų pulką. Vienos vazos kaina – žirgas ir 4 vyrai. Neįtikėtina, tiesa? Augusto Stipriojo pasamdytas alchemikas Johanas Fridrichas Bödgeris, kad niekam neišduotų sukurtosios porceliano formulės, buvo pasodintas į kalėjimo vienutę ir apstatytas dieną naktį būdinčiais sargybiniais. Porceliano formulės gamintojai po 9 užraktais saugo ir mūsų dienomis. Kad ir kaip ieškosite, tikslios porceliano sudėties aprašo niekur nerasite. Visą laiką tai buvo prestižo dalykas, dėl to imperatoriška porceliano gamykla, Meiseno fabrikas, Sevras, paradiniai servizai didieji, imperatorių, carų. Na, visą laiką tai buvo prestižo, toks pat simbolis, kaip ir, tarkim, karaliaus rūmai. Sunku buvo įsivaizduoti rimtą save gerbiantį imperatorių, kuris neturėtų porceliano rinkinių. Šiandien porcelianas prieinamas ne tik karaliams. Kainuoja irgi nebe kariuomenių pulkus. Ar tai reiškia, kad jis nuvertėjo? Nebėra gero vardo ir gero skonio atributas? Anaip tol. Tai yra dekoratyvinė lėkštė, skirta dekoruoti interjerui. Taip. O, bet gal, esant labai aplinkybėms specialiom, galima šios ir valgyti kotletus? Nu... Galima, jeigu nėra kitų lėkščių. Teoriškai galima, bet turbūt, kad ne. Bet čia iš tikrųjų taip. Porceliano kolekcijos savininkė, ponia Birutė Miškinienė, ko gero, ne viena iš jūsų šį vakar įkvėps praverti savo bufetus ir pakilnoti primirštus servizus. Apžiūrėti puodelį, iš kurio galbūt kaip tik dabar gurkšnojate arbatą, ar patyrinėti lėkštę, į kurią įsidėjote kokį nors skanumyną. Ar žinote, ką reiškia ant porceliano indų įspausti ženklai? Kodėl vienas porcelianas laikomas vertingesniu už kitą? O gal savo indaujose vis dar saugote sovietinių laikų porceliano gaminių? Neskubėkite jų nurašyti. Šiandien tai
vintažas, kuris irgi turi savo istoriją. Kad ir šiek tiek vokta, bet argi Sovietijoje galėjo būti kitaip? Mūsų seneliai turėjo taip pat tokį servizą. Nu, va, matai. Bet jis neišliko. O jis dabar Rygoj yra porceliano muziejus. Ir va šitas podelis stovi Rygos porceliano muziejui. Todėl, kad tęsė senasias garsiojo Kuznecovo fabriko tradicijas. Taip, būtent. Nes Kuznecovo fabrikai, jie Rusijos imperijoje buvo Maskvoje ir Rygoje. Taip, taip. Jo. Ir vat Rygas porcelans, tai yra buvusio, net kai nacionalizavo, 40-ais metais, kai nacionalizavo, tai turėjo spaudą, kad buvęs Kuznecovo, Rygas porcelans, okay. Nežinau kaip latviškai, buv ten Kuznecovs. Taip, taip. Čia ne porcelanas iš tikrųjų, bet čia ta, čia jau por... bet čia, jo, bet čia ta prasme iš, labai įdomus dekoras. Tikrai, nes tos sovietinės lėkštės, nu, jos tą dekorą kitokį turėjo. Bet to reikia pasakyti, kad fajansas tam tikra prasme yra porceliano, fajansas kaip masė, yra porceliano pusbrolis. Būtų tiksliau pusbrolis. Nes iš tikrųjų kita degimo temperatūra, kitas masės porėtumas. Bet iš kur šitie tamsus dalykai? Kodėl? Pyragų riebalai įsigėrė į indą. Daugelis vyresniųjų žiūrovų tikrai atsimenate. Sovietmečių prieinamiausias buvo būtent Rygos fabriko porcelianas. Šio porceliano produkcija buvo įperkama ir inteligentams, ir darbininkams. Turtingesnieji, arba turintys vadinamąjį blatą, kartai susiveikdavo prašmatnesnio leningradietiško Lomonosovo fabriko porceliano. O tie apsukruoliai, kuriems pavykdavo susikombinuoti brangaus importinio porceliano iš vakarų, sovietiniame pilkume prilygo aristokratams. Aš turiu čia ant stalo porceliano, kuris gaminta šalyse, kurių nebėra jau. Tai yra Čekoslovakija, tai yra GDR, ar ne, vadžymėjimai tokie. Tai gal kažkam tas nieko nereiškia, bet man tai visai taip net istorinė prasme tokie labai įdomūs dalykai. Ta sviestinė, tai čia mano draugės dovana, mano gimtadienio proga, čia jos yra vestuvinis servizas. Ir aš sakau, kol neišdaužiai padovanok man, tai jinai tą ir padarė. Ir čia yra vat, būtent čekoslovakiškas tas porcelianas. Ta emocija yra labai svarbi ir... Ir kai aš pamačiau savo vyro namuose, kad jo mama deda iškeptą pyragą į tokią lėkštę, aš sakau, oho, kokia lėkštė, iš kur ta lėkštė. Ir tada močiutė man papasako istoriją, kad ta lėkštė parvažiavo iš Sibiro ir šiandien dienai aš turiu tą lėkštę. Aš ją labai saugau. Pradžioj taip kažkaip be sistemos pirkau, paskui atsirado tam tikra sistema. Reiškia, turiu kolekciją va tokių va vaizdų, kur žmonės, reiškia, kažkur tai kažką veikia, kažkoks veiksmas yra, bet čia stilius jau yra visiškai kitoks, ar ne? Tada atsirado kolekcija tų angliškų, vat, reiškia, vat, tų lėkštučių irgi tokių turiu. Ir tiesą sakant, turbūt tas mano kelias ir prasidėjo nuo to, kad aš atvažiavus bet kur, bet kokį pasaulio kraštą, pirmą vietą, kurią susirandu, tai susirandu sendaikčių turgu. Aš nesu kolekcionierė, todėl kad iš tikrųjų yra labai daug ir padirbtų daiktų ir juos reikia pažinti, atpažinti, nes pavyzdžiui, Meiseno fabrikas, kuris yra pats žymiausias porceliano fabrikas ir čia yra kolekcinis porcelianas ir tos lėkštės su tais tokiais neriniuotais pakraščiukais, reiškia, jeigu ten yra kažkoks brokas, tai pats fabrikas tuos sukryžiuotus kardus perbraukia ir tą reikia žinot. Labai įdomu tyrinėti tuos ženklus. Yra tokių ženklų, kurie yra visiškai nepažįstami. Ir aš turiu tokių irgi daiktų, kur ieškojau istorijų ir žiūrėjau, kokie čia fabrikai. Mūsų dienomis Europoje populiariausias, ko gero, Bavarijos įvairių manufaktūrų porcelianas. Labiausiai vertinamas karališkuoju vadinamas angliškasis. Bei itin senas tradicijas turintis prancūziškasis iš Limožo. Na, o porceliano lopšyje, Meiseno fabrike gimę kūriniai laikomi tiesiog porceliano etalonu, šedevrais. Siekiamybė ir nepasiekiamybė. Jie jau turi tą tokį įdirbį vadinamą, taip? Ir jie turi savo receptūrą, kuriam irgi niekam nepasakys ir neišduos. Jie turi savo, reiškia, tiekėjus ir visa kita.
O būtent Lietuvoje porcelianas atsirado, iš Ukrainos buvo kasamas kaulinas ir vežamas į Lietuvą ir buvo jau vietinių chemikų ir technologų daromas, kuriamas tas porcelianas, irgi truko ne vienus metus. Tu vat, gali kaip ir padaryti tą porcelianą, bet prie jo reikia dar pridėti stiklo miltelių, tą vadinamą, kad glazūrą, stiklą. Ir jeigu tu netitiks traukimus iš šukės, bus skirtumas, jis cechuosis. Nu tai va, jį noriu priklijuoti ant tokių. Menininkai lietuvaitė Žvilė Bardzilauskaitė Bergins ir jos vyras latvis Janis Bergins visame pasaulyje žinomi porceliano meistrai. Jų kūrinių yra įsigiję prezidentai, karaliai, šeichai, kai kurie iš mūsų taip pat. Patyrę porceliano meistrai puikiai žino, kiek reikia kantrybės, žinių ir įgūdžių pagaminti atrodytų paprastą puodelį ar kuklę skulptūrėlį. Paimu skystų porcelianų. Taip, ir priklijuoju. Yra minkštasis, kietasis ir kaulinis, tokie pagrindiniai dalykai. Jų ir degimo principais kitas, sakysim, kad ir porceliano nekaulinio yra žymiai aukštesnė temperatūra ir iš jo gali jau daryti didesnius daiktus. Nu, gali vat jau padaryti ir tokį. Kaulinio porceliano 35 galimybė. Nes jis degimo metu yra vos ne kaip želė, aš pečiu sujudinu ir man viskas sukris. Pagrindinė žaliava yra kaulinas, priklauso nuo kaulino kokybės. Jeigu jis yra baltas gražus, tai yra gražus baltas porcelianas. Pats balčiausias porcelianas, bent Europoje, tai yra angliškas. Ir ten yra tie geri klodai kaulino. O į porceliano sudėtį įeina ir baltas marmuras, čia į kaulinio. Ir gyvulių ilgieji kaulai. Ir baltas molis. Nu, vienu žodžiu, čia viso sąstato tokio, kad aš sakyčiau teisingai, niekas neduoda. Už tai, kad tai yra technologinis paslaptis. Paslaptis šiandien praskleidžiame čia, porceliano dirbtuvėse, į kurią šeimininkai šiaip jau lankytojų neįsileidžia. Aš jį pirmiausia apvalau, pavalau su įrankiu. Ar tai būna daubutė, ar kas mes ją turime ir užlyginti. Išvertus iš italų kalbos, porcelianas reiškia kriauklę, skaidrę ir kietą medžiagą. Kuo porcelianas plonesnis, tuo laikomas vertingesniu. Bet plonas porcelianas sykiu ir trapesnis. Va štai čia ir atsiskleidžia kūrėjo meistriškumas. Arba pasiseka pagaminti, arba ne. Jis prie lūpos kitaip gula. Kaip man patiko, kai vienas skulptorius pasakė. Sako, aš visą laiką galvojau, kad mano lūpa kiaura. Sakau, kaip tai? Sako, kiek geriu, vis nubėga. O sako, at iš jūsų padelio, man nenubėga, reiškia, lupa nekiaura. Tai man patiko va, toks juokingas žmogaus pastebėjimas. Porcelianas pradėtas gaminti dar prieš mūsų erą Kinijoje. Šalyje, kuri žmonijai padovanojo šilką, paraką, popierių, dar daugybę puikių dalykų. Nors gamybos paslaptis kinai akylai saugojo, vis dėlto jos buvo pavogtos. 15 amžiuje porcelianas pradėtas gaminti Japonijoje, kiek vėliau Korėjoje. Į Europą porcelianą pirmasis atvežė Venecijos pirklys, keliautojas Markas Polas. Šilko keliu iš Kinijos keliautojo atgabenta maža porcelianinė vazelė buvo praminta baltuoju auksu. Didikus visoje Europoje jį įkvėpė ieškoti porceliano gamybos paslapties. Formulės paieškos užtruko net 300 metų. Figūrą padariau, aišku, aš ją pilną padarau kompoziciją. Sakysim, čia aš dar katiną norėsiu piešti, nu gal ir paskui paimsime, sakykime, kokią norim. Čia yra, pagal šitą, va čia yra naudojama mėlyna liustra ir plus naudojamas matinis auksas. Porcelianą pradėjo dekoruoti kinai ir tas dekoravimas pirminis ir buvo balta mėlyna. Paskui tik tai atsirado spalvų. Man iš tikrųjų labai patinka indai. Ir tu gali matyti karališkas kolekcijas ar Versalio rūmose, pavyzdžiui, ar Vieno, ir reiškia Kaizerio rūmose. Nerealūs ten tie indai. Meiseno manufaktūros įkūrėjas Augustas II 18 amžiuje sukaupė laikomą didžiausią visų laikų porceliano kolekciją. Iki mūsų dienų liko dalis.
Karaliaus surinkti meno kūriniai eksponuojami Vokietijoje, Dresdene. Įspūdingais faktais apipinta ir rusiškojo porceliano istorija. Joje pirmąjį puslapį atvertė valdovė Jelizaveta Petrovna, kuri 18 amžiaus viduryje Sankt Peterburge įkūrė imperatoriškąją porceliano manufaktūrą. Paskui buvo pervadinta Petrogrado fabriku, dar vėliau Leningrado Lomonosovo porceliano gamykla. Imperatorės pasamdytas chemikas Dmitrijus Vinogradovas, pirmasis autorius keramikos istorijoje, moksliškai aprašęs porceliano gamybos eigą. Vinogradovo sukurtas porcelianas beveik nenusileido etaloniniai Saksonijos Meiseno manufaktūros kokybei. Visgi žymiausių Rusijos porceliano plėtotojų laikomas Jakovas Kuznecovas. 19 amžiuje turėjęs Rusijos imperijoje net 18 fabrikų. Garsiausių iš jų laikytas Duliovo porceliano fabrikas netoli Maskvos. Kai šis fabrikas gavo užsakymą imperatoriaus rūmams pagaminti servizą, gamybos procese dalyvavo net 7000 darbininkų. Kita stambi Kuznecovo manufaktūra buvo Gžel porceliano fabrikas Rygoje, vėliau sovietų okupacijos metais tapęs garsiu porceliano fabriku visoje Sovietų Sąjungoje. Per kelis šimtmečius keitėsi gamintojai ir porceliano mados, bet niekada nemenkėjo porceliano prestižas. Ta pasiūla yra didžiulė ir dabar yra ir aukcionai, ir internetu galima pirkti, ir aš pati perku. Ir deruosi, ir atsisiunčiu iš kažkur tai. Yra tiesiog kai kurie net pamišė. Labai myli. Nu tiesiog negali. Pamato, sakė, nu noriu ir viskas. Aišku, tendencijos egzistuoja, kaip ir rūbė, kaip ir nu, visame kame, nes, sakysim, koks yra interjeras. Vis tiek tu galvoji apie naudotoją. Kas buvo 19 amžiui, kas yra 20 ir 21. Yra skirtumas, sakysim, kokioje erdvėje žmogus gyvena. Aš jo niekad neįsižadėsiu. Man ta medžiaga yra galimybė išreikšti savo jausmus, savo nuotaikas. Aš darau, sakysim, kai man labai būna nekokia nuotaika, darau mažąją plastiką. Tai yra visokie vaibokiukai, kaip mano vyras savo. Tai yra naujametiniam sveikinimam. Nu tai vat, ir aš užkečiau ne vieną žmogų jų kolekcionavimu. Aišku, tai brangus dalykas, nėra labai patogus. Lieto gyvenimo būdo sudėtinė dalis. Mes dabar skubam, bėgiojam po gatvę su vienkartiniais kavos puodeliais ir reikia vėlgi taip turbūt biškį pristabdyti, gyventi lėčiau ir džiaugtis, kad ne kava iš gražaus porcelianinio indo. Nebejoju, kad porcelianas išliks, nes tai tikrai yra labai gražus, taurus dalykas. Rytietiškas skėtis. Taip saugo nuo lietaus, ypatingai svarbus, saugantis nuo saulės spindulių, pagamintas iš ryžių popieriaus ir bambuko korpuso. Gaminamas rytuose ir Kinijoje, ir Japonijoje. Galbūt tokį skėtį turėjo ir mūsų siužeto herojė, Ona Bagnickaitė. Bet ne tai svarbiausia jos gyvenimo istorijoje. O kas svarbiausia? Pasižiūrėkit siužetą ir pamatykite. Tai žodžiu, tokį mes popierių naudojam restauravimui. Tokį popierių naudojam restauravimui. Čia jau japoniškas jisai yra. Jisai yra, pavyzdžiui, seniem rankraščiam restauruoti. Jisai jau yra padažytas, patamsintas tam, kad nesimatytų jo, kai priklijuojame. Bet stebuklai. Jo. Ne, vat, visi jo. Profesiniai pasauliai turi savo stebuklus. Taip, turi čia savo stebuklus. Čia yra popieriaus stebuklai. Labai trumpas, bet elegantiškas, neįtikėtinai plono restauracinio popieriaus sklendimas ore galėtų būti puiki Onos Bagnickaitės gyvenimo iliustracija. Karjeros pradžia Andri Matiso studijoje Paryžiuje, aistringa meilės istorija, o pabaiga – tremtis ir visiška vienatvė. O labiausiai netikėtai yra tai, kad jos istoriją suradome tarsi atsitiktinai Balio ir Vandos Sruogų namuose Kaune. Čia iš tikrųjų, kas čia graviūra? Čia yra graviūra, raižinys, taip, jų yra, jinai atsivežė 24 graviūras iš Paryžiaus.
tokia iš kolekcijos. O mes kaip įsigijo, niekas nežino. Iš to Japonų, reikia manyti, iš Japonų kolonijos. Kaip konkrečiai, niekas nepasakė. Ar jinai pirko, ar jai, ne. Ar jai o kodėl dalis yra Aušroje, dalis pas jūs? Likus, šitas tris graviūras jinai padovanojo Sruogų šeimai. Likusio dalis liko Santeklių dvare, kur jinai gyveno, Bandskaitė, ir kur turėjo savo audimo dirbtuvę. Tris graviūras iš ciklo žaliųjų rūmų gražuolės. Tai yra žiema, pavasaris, vasara. Tai bet įtariu, kad net ir žinoma autoristė. Suzuki Harunobu. Tai yra šito menininko darbas, jisai yra gyvenęs 18 amžyje. Ir vat būtent išgarsėjo ypač raižiniais, graviūromis, kuriuose vyrauja ten dažniausiai tokios grakščios moteris, peizažai, augalai. Šios graviūros ir buvo istorijos nuvedusios mus ne tik į Nacionalinio dailės muziejaus Prano Gudyno restauravimo centrą, bet ir į Šiaulius pradžią. Šita Edo laikotarpio Japonų graviūrų kolekcija Lietuvoje yra didžiausia. Ir įspūdingiausia, nes Edo laikotarpis yra senosis Tokijo pavadinimas, kaip žinia, ir menininkų karta, kuri praktiškai 18 amžiaus pabaiga, 19 amžiaus, sakykime taip, vidurys, iki 20 amžiaus kūrė tam tikrą techniką, įvairius meninius vaizdus žmonės fiksavo ir panašiai. Ta japoniška gyvenimo, sakykime taip, būti, tiltas, kalno vaizdas, reiškia, gamtos tam tikri vaizdai, žmonės, užfiksuoti tam tikri laikotarpiai. Ir tai yra be galo įspūdinga ir unikali kolekcija, kurioje atsispindi ir arbatos gėrimo ceremonija, ir garsios, reiškia, Japonijos vietos. Ir jeigu ne Vandos Sruogienės dienorašiai, mes apie Oną Bagnickaitę ko gero nežinotume nieko. Santeklių dvaro pastatas, kurį dabar matote, už oriai Balio Sruogos automobilyje sėdinčios Onos Bagnickaitės nugaros, yra visiškai sunykęs. Ona Bagnickaitė, gyvenusi Žemaitijoje, visiškai netoli Vandos Daugirdaitės Sruogienės, Sruogo žmonos, tėvų dvaro Bugiuose, Ona Bagnickaitė gyveno Santeklių dvare. Tačiau tas dvaras buvo vadinamas kartais mergelių dvaru. Kodėlgi mergelių? Todėl, kad dvaro savininkai paimdavo globoti neturtingas, gabes, mergaitės, merginas, jas išmokslindavo, užaugindavo ir išleisdavo į gyvenimą. Ji yra studijavusi pirmiausiai Varšuvoje kartu su Mikalojų Konstantinu Čiurlioniumi, lankiusi Varšuvos meno mokyklą. Vėliau 5 metus gyveno Prancūzijoje, Paryžiuje ir ten studijavo tapybą. Na ir galų gale įbaigė audėjų kursus Rusijoje ir grįžo 18 metais į Lietuvą. Ji Santeklių dvare, tame dvare, kurį ir paveldėjo, įkūrė savo audimo dirbtuvės. Galvau, kad yra žemaitiški raštai, kadangi žemaitė, ne, pasirodo, jinai vat tą suvalkiečišką rytų Lietuvos vat tuos raštus perėmė dėl to, kad jai padėjo ta Zaunienė. O ponia Vincė Zaunienė tai operos solistė, Dovo Zauniaus, tarpukario Lietuvos diplomato, užsienio reikalų ministro žmona ir režisierės Galinos Dauguvietytės krikšto mama. Po kiek laiko dideli kilimai, sunkios užuolaidos, stambiomis tulpėmis, lelijomis ir kitais puošniais prijuosčių raštais atsidūrė ne tik užsienio reikalų ministro bute, bet ir kone visose Lietuvos atstovybėse užsienį. Na ir šiandieną jį laikoma pirmoji Lietuvoje pradėjusiu taikyti vakarų Europos gobeleno techniką lietuviškiems audiniams. Ir po to vėliau jinai juos audė pati, juos puoselėjo ir populiarino Lietuvoje. Jis turėjo padėjėją tokį keistą tipą, tokį jonuką, kuris buvo, nu, girdėjo, ten su vyriškom kelnėm, bet su moteriškom palaidinėm, nusidažęs plaukus. Tais laikais. Vyriškas. Taip, ir užsirišęs tokias skarelę ant tų trumpai dažytų kirptų plaukų. Bet šią atvaizdą turim kokį nors? Ne, dėja, neturime. Kai grįžusi iš Paryžiaus įkvėpta Klodo Monė ir Anri Matiso,
Santeklių dvare Ona pakabino kelis savo ir kitų autorių impresionistinius peizažus, vietinių žmonių buvo išjuokta. Vanda Sruogienė rašo, pamenanti, kad Lazdynų pelėdos apysakos Karalaitė Lėlė prototipu buvo būtent Ona. Ryški, gal kiek ekscentriška, kūrė savo mažąjį Paryžių Santekliuose. Bet sugrįžkime dar kartą prie graviūrų ir stabtelkime ilgiau prie senos pakrantės. Ir ji tiesiog išvažiuoja 20 amžiaus pradžioje į Paryžių ir susiduria su tokia situacija, kad kaip tik Japonija prieš, reiškia, 20 amžių atsiveria pasauliui, kitaip tariant, tas uždarumo politika, kurią vykdė Japonija kelis šimtus metų, ji tampa tokia pasauliui atvira ir jos daiktai, menas, meno kūriniai, raižiniai, buities daiktai pasklinda po pasaulį ir kaip tik 20 amžiaus pradžioje tampa tarp menininkų, tarp kultūros žmonių kaip labai įdomus retenybė, susidomėjimo objektas yra numeris vienas ir visi nori pirkti, visi nori žinoti, kaip jie atsiranda, ką jie reiškia, nes tai yra tokia nepažinta kultūra Paryžiuje. Iš tikrųjų labai labai kokybiška ir labai giliai žinančio ukijoje tradicija žmogaus sudaryta. Tas labai ryškiai matosi, nes visi pagrindiniai ukijoje menininkai toje kolekcijoje yra ne vienas menininkas, o visi ryškiausi ir tokie, ir labiausiai pripažinti. Grafika yra tiražuojama, jinai yra. Ir dėl to šitie patys kūriniai yra ir kituose pasaulio muziejuose, ne tik tai Šiaulių. Bet tai gerai skamba kituose pasaulio muziejuose ir Šiaulių Aušros muziejuje. Ir galime spėti, kad Paryžiaus bulvarais Ona būtų vaikščiojusi dar labai ilgai, nebūtinai turėdama planą grįžti. Arba gal net būtų iškeitusi juos į Japonijos kultūros pažinimą ir šios graviūros niekada nebūtų atsiradę Santeklių dvare, o juolab mums pasiekiamoje ekspozicijoje muziejuose. Taigi kas ta žmogus puikiai išmanęs ukijoje dailės žanrą ir padėjęs Onai Bagnickaitei sudaryti šią unikalią kolekciją? Ir neveltui, ta prasme, tas žmogus, kuris parinko, aš taip įsivaizduoju, kadangi jisai buvo draugas, tas, žodžiu, dailininkas Saito, kuris irgi Matiso studijavo, buvo draugas Onos Bagnickaitės, jis tiesiog jai padėjo tą kolekciją sudaryti, aš manau. Nes tai jau buvo ir jo dovana, galbūt kažką jinai pirko, galbūt tiesiog. Nes iš tikrųjų tų detalių taip iki galo, jinai nėra iki galo išanalizuota ir galbūt ir negalima atsekti. Yra didelis rinkinys ir jau didelių ir tikrai tokių prabangių kūrinių, tai geišų paveikslai, tie, kurie yra pailgo formato. Tai yra, ta prasme, meilės scenas. Kągi Bagnickaitė veikia Paryžyje, rašo Vanda Daugirdaitė Sruogienė. Patekus į bohemos ratelį, ji man nedaug tą papasakojo. Tik kartais patikėdavo, kaip ji ištisus 5 metus gyvenusi Japonų kolonijoje, kaip ji vertinusi visai skirtingą, bet nepaprastai subtilę Japonų kultūrą, pagaliau kaip ji rengėsi tekėti už vieno Japono dailininko vardu Saito. Tasai Saito priklausė samurajų luomui ir kai mirė brolis, buvo priverstas grįžti į Japoniją ir vesti našlę. Bagnickaitė grįžo į Lietuvą ir daugiau nieko apie tą Japoną negirdėjo. Nepastovaus pasaulio paveikslai. Taip, pažodžiui verčiant, būtų galima vadinti 17 amžiaus antros pusės 19 amžiaus Japonų dailės mokyklą. Dažniausiai tai tapybos darbai arba medžio raižiniai. Įdomu tai, kad dar prieš restauravimą vyravo klaidinga nuomonė, kad šios Lietuvoje esančios graviūros yra kurtos naudojant ryžių popierių. Bet anksčiau, kai publikavome, kadangi šita kolekcija yra restauruota iš tikrųjų apie 2001-2002 metus, tai, žodžiu, tai yra kaip ir senesni laikai, tai tada tikrai literatūroje buvo maždaug skelbiama, kad tai yra ryžių popierius, taip
apskritai vadinamas visas rytietiškas, kitaip sakant, kiniškas popierius. Vadinamas ryžių popierium, bet čia tokia kaip, nu, kaip toks daugiau galbūtinis pavadinimas. Tai jisai yra toksai ir jisai yra trumpo pluošto. Jisai labai gerai sugeria dažus, tą juodą dažą labai gerai sugeria, bet jisai sugerdamas, pavyzdžiui, juodą dažą, jis labai stipriai deformuojasi. O jeigu nori spausdinti, tai tu nu, negali leisti deformacijų. Nu. Japoniškas popierius vadinamas vaši, jisai va tam Edo periode ir apskritai spaudai ankstesniuose perioduose buvo naudotas todėl, kad jisai yra nu, kitokios prigimties, jisai spaudai daug geriau tinka. Vaši kultūra irgi yra be galo sena, ta vadinama vat, japoniška vo, popieriaus kultūra, jinai turi savo tikslus ir tikrai ne vien tik tai grafikai, kuri irgi Japonijoje yra labai sena ksilografija, medžio grafika. Mes čia turime gampi popierių, per kurį darydavo ant kurio darydavo dailininkas piešinį, tam, kad vėliau perkelti jį ant medžio plokštės. Priklijuodavo su piešiniu ant medžio plokštės ir tada skatuodavo jau medžio plokštę. Medžio plokštės irgi įvairaus medžio, populiariausias sakuros medis buvo, bet ir kitų rūšių. Taigi, nepastovaus pasaulio atspindžiai. Nuo subtilaus plonyčio japoniško popieriaus dažniausiai nuguldavę ant sakuros grožio ir laikinumo simbolio medžio plokštės. Edo laikotarpio japonų graviūrų kolekcija, kuri yra to rytietiško meno atspindys davusi tokį didelį žingsnį netgi ir mūsų, sakykime taip, siurrealistams, kurie vėliau plėtojo meną Europoje. Tokia tikra ukijo-e asmenybės iliustracija, kadangi ukijo-e akcentuojasi į tą tokį pasaulio laikinumą, praeinantį, tokį truputėlį griūnantį ir tik tai mene, tik tai paveikslę sulaikoma, fiksuojama pasaulio vaizdą. Tai jis supirkusi šitą kolekciją grįžta į Lietuvą, pasikabina, reiškia, Santeklių dvare tos darbus, jos žiūri, jai primena jos mylimai ir ta kolekcija tokiu būdu jos ryšys su Japonija, nors ji ten niekados nebuvo. 40-aisiais metais nacionalizavo dvarų turtus, to tame tarpe ir Santeklių dvaro turtą ir Santeklių dvare rasta 21 graviūra buvo perduota Šiaulių Aušros muziejuje, o Bagnickaitė buvo ištremta iš Lietuvos. Tokį didelį įspūdį paliko ta Dalios Sruogaitės pacituota Onos Bagnickaitės frazė, kaip jinai visiškai neadekvačiai ėjo į tą tremtį. Bet iš kitos pusės aš galvoju, ėjo visiškai kaip va, tas Edo žmogus į tą tremtį. Jinai atsistojo, gražiai apsirengė, atsistojo prie veidrodžio, labai dėmesingai užsidėjo skrybėlaitę ir pasakė, ir kad nieks negalvotų, kad aš esu prasta moteris. Aš esu grafaitė. Ir šitaip išėjo į tremtį. Nu, toks... Nu, labai... Ir tai yra labai stipru, iš tikrųjų. Tai labai yra labai stiprios moters pareiškimas. Na, ji mirė ligoninėje, Altajaus krašte, visiškai apleista, visiškai vieniša ir niekam nereikalinga. Mūsų istorija apie dvarus mažojoje Lietuvoje. Neįtikėtina, keliaujant po tėvynę, matome didžiulius skirtumus. Didžiojoje Lietuvoje ištaigingi pastatai, ūkinių kiemų likučiai, o mažojoje Lietuvoje tokių ištaigybių nepastebime. Racionalumas, paprastumas, kuklumas. Mūsų istorija apie tuos skirtumus.
Keliaujant po tėvynę, į akis krinta ženklų skirtumai tarp mažosios ir didžiosios Lietuvos dvarų. Pirmiausia, didžiojoje Lietuvoje dažniausiai pastebime ištaigingus reprezentacinius gyvenamosius rūmus. Mažojoje kitaip gyvenamieji statiniai čia daug kuklesni. Šito krašto dvarai buvo kilę iš žemės naudojimo, jie buvo skirti gyvulininkystei, arklininkystei, kitaip sakant, žemės įsisavinimui. Ir jie turėjo grinai praktinę reikšmę. Leidėjui, tyrėjui, Kestučiui antrina ir patyręs paveldosaugininkas mūsų laidos bičiulis Laisvūnas Kavaliauskas, gerai pažįstantis tiek Lietuvos, tiek mažosios Lietuvos dvarus ir dvarvietės. Jeigu didžiojoje Lietuvoje matome didžiulės bažnyčias, didelius dvarus, reprezentacinius dvarus, tokius kaip Palangos rūmai, Kretinga, Švėkšnoje du dvarai, tai na, mažoji Lietuvoje kur kas kuklesni dvarai. Ir vėlgi atkreipiau dėmesį, kad skiriasi ūkinė dalis. Jeigu didžiojoje Lietuvoje tie ūkinukai ar klidės yra kuklesni už dvaro pastatą, tai mažojoje Lietuvoje atvirkščiai. Vienas itin ryškių vadinamojo prūsiškojo gyvulininkystės krypties dvaro pavyzdžių – Šilgalių dvaro kompleksas, neprastai išlikęs iki mūsų dienų. Beje, vis dar neturintis naujo šeimininko. Šilgalių dvaras, susiformavęs 19 šimtmetyje dabartiniu pavidalu, žinomas nuo 17 šimtmečio, įkurdintas vietoje, kurios nesiekdavo potnio vandenys, tarp užliejamųjų pievų, dvaras, kuriame buvo auginami trakėnų veislės žirgai, dvaras, kuris priklausė įvairiems šeimininkams ir buvo reikšmingas tuometiniai Prūsijos, vėliau Vokietijos, dar vėliau ir Lietuvos valstybėms, net ir okupacijos laikais, žinomas ir naudojamas. Šiandien laukia savo naujų šeimininkų. Istoristinis pastatas, atsiradęs 20 amžiaus pradžioje, dar ne taip ir blogai išlikęs. O čia veikusių, triūsusių asmenybių, asmenų, institucijų istorijos dar galbūt ir laukia savo tyrinėtojų. Specialistai pabrėžia dar keletą mažosios Lietuvos dvarų ypatybių. Šito žemės nuo seno garsėjo savo pievomis ir ganyklomis. Ir ką tai lėmė? Šiandien mes turime transportą varomą benzinu ir kitu kuru, o tada pagrindinė transporto priemonė buvo visgi arklys ir žirgas. Kad tuos visus žirgus pamaitinti, be abejo, reikėjo žolės. Ir štai čia nepaprastai tiko tos pievos, palei marias užliejamos pievos, kuriuose išties būdavo ir keli derliai nuimami. Ir tokiu būdu galėjo vat, būtent išmaitinti didžiulę tą armiją didelius žirgynus, neatsitiktinai vėlgi, kodėl dvaruose, būtent mažosios Lietuvos, matome įspūdingo dydžio arklidės, nes čia augino tuos arklius ir žirgus ir turbūt neatsitiktinai, kad mažoji Lietuva išgarsėjo būtent ir visoji Prūsija, galbūt net Europoje, ypatinga žirgų veislė trakėnais. Apie trakėnų veislės žirgus dar papasakosime. Svarbu, Prūsijai, vėliau Vokietijai priklausiusioje mažojoje Lietuvoje gyvulių bandos gerintos veisliniais galvijais. Senieji dvarininkai atsiveždavo veislinių gyvulių iš Olandijos. Tokius ankeris atsigabeno bandą iš Olandijos, veislinių olandiškų, įsivaizduot, kur pienas, ten gal du kibirus primelždavo iš vienos karvės, tai įsivaizduokit. Esminis mažosios ir didžiosios Lietuvos dvarų skirtumas – žemėvaldos tvarka. Visą kraštą valdo vokiečių ordinas. Ir visi žemės savininkai ir taip toliau, jie nėra tikrieji savininkai, jie yra arenduotojai. Jie gauna privilegiją, pagal kurią laikinai valdo.
Nu, arba paveldimai valdo, ar dar kažkaip, bet savininkas visada gali atimti. Ta privilegija gali būti nutraukta jos tam. Tas savininkas jis negali nei parduoti, nei keisti, nei dalinti, nei pjaustyti. Ir tai yra didžiulis skirtumas, lyginant su Žemaitija, su Lietuvos didžiaja kunigaikštyste, ten visai kitaip. Dainiaus pakviesti apsilankėme Rumpiškės dvaro rūmuose. Vienas iš tų nedaugelio Klaipėdoje esančių dvarų, o jų, primenu, buvo 30, kuriam savotiškai, jeigu apie dvarą taip galima sakyti, kaip ūkinį vienetą, pasisekė. Čia veikia Adomo Brako meno mokykla. Išlikusios įdomios interjero detalės, išlikęs gyvenamojo pastato tūris. Taip, sovietmečių aplinka kiek pasikeitė, bet bent galima įsivaizduoti, kaip tai atrodė. Šiame pastate, dabartinėje mokykloje, prie įspūdingo židinio, ištaigingų laiptų, tęsėme pokalbį apie mažosios Lietuvos dvarų likimą. Nekintanti priklausomybė savininkui lėmė ir struktūrinį, ir architektūrinį statinių dvarų panašumą. Skirtis jie ėmė gal tik 19 amžiuje. Tai reiškia, kad valdžia reguliuoja viską. Koks tavo bus namas, koks pastatas, į kur langai bus, yra instrukcijos, viskas tvarka, jeigu jis pervažiuosi per Klaipėdos krašto dvarus, tai daugelis dvarų yra panašios architektūros. Jų skirtingumas jisai labai vėlai atsiranda. Tai viena. Antra, Klaipėdos krašte dvaras buvo suvokiamas kitaip nei Lietuvoje dažnai suvokiamas pastatas. Čia yra suvokiama valda. Tam tikro privilegijuota, tam tikro statuso valda. Ir toje valdoje, reiškia, pavyzdžiui, yra tokie žanrai kaip pievų dvaras, kuriame gali nebūti ne vieno gyvenamo pastato, bet yra vykdoma ūkinė veikla. Ir va ta valda yra dvaras. Klaipėdos mieste buvusių daug dvarų tarsi ištirpę miestovaizdyje. Dažnai tik specialistų padedami atrandame ieškomus objektus. Na, pavyzdžiui, Bachmano dvaro statiniai. Vien Klaipėdos mieste buvo įkurdinta beveik 30 dvarų. Gal beveik 30, o gal ir šiek tiek daugiau. Mūsų naivių įsivaizdavimų, kai kada dvaras asocijuojasi tik su dvaro rūmais, na, dar ir su ūkiniu kiemu. Iš tikrųjų, mažoje Lietuvoje, ne tik Klaipėdoje, dvaras tai buvo ūkinis vienetas. Ir dvarų Klaipėdos krašte, dar vadinamame ir Memelendu, buvo tikrai daug. Štai kad ir Gedminų dvaro pagrindinis statinys, kuriame įsikūrusi dabar Eduardo Balsio menų gimnazija. Retas klaipėdietis čia išvelgia buvusi dvaro rūmą. Išlikusios barokinės architektūros detalės, išlikęs tvenkinys, parko fragmentai. Beje, mažosios Lietuvos dvarų parkai, sakytume, netokie įspūdingi kaip didžiojoje Lietuvoje. Jų neprojektavo, pavyzdžiui, Eduardas François André, nei kiti kraštovaizdžio architektai ar sodininkai. Tai greičiau prižiūrimas, vaizdingai suformuotas augantis miškas. Grįžkime prie dvarų priklausomybės. Klaipėdos krašte būta didelių valstybinių dvarų. Didžiulė teritorija, domeno iždo, reiškia, tam tikras administracinis vienetas, jie apie 1730 metais tą sistemą pradedama kurti. Ir tas vienetas yra išnuomojamas. Nuomotojas vykdo viską, surenka mokesčius, teisę, prižiūri, visus rūpinasi visais keliais, ten visą infrastruktūrą ir taip toliau. Ir jis sumoka valdovui iš anksto mokesčius. Iš anksto sumoka mokesčius, nu, iždui gerai, o paskui jisai tos mokesčius turi susirinkti. Ir tie valstybinių dvarų valstiečiai dažniausiai yra laisvi žmonės ir jie turi teisę skūstis. Jeigu jį ten pradeda juos spausti, jie ten kreipiasi į valdovą, atvyksta į komisijos, tikrina tam, žiūri, čia teisingai tas teismas buvo vykdomas, ar ten neėmė kyšį, ar neėmė ten korupcijos reikalai, dar kažkokie ir panašiai. Ta nuoma buvo vykdoma ne pagal pažintis, pagal konkursą, kas daugiau pasiūlys. Vienas gerai aprašytų, dėja, neišlikusių dvarų – Tauralaukis, kuriame lankėsi net Prūsijos karališkoji pora.
O štai mažasis tauralaukis garsėjo pramogomis ir atrakcionais dar 18 amžiuje. Įvairiausios pramogos, kėgliai, žaidimų aikštelės. Jau prieš 200 metų jau tenai važiuodavo Klaipėdos miestiečiai, važiuodavo ilsėtis kavinutės, arbatėlės, vaikams įvairiausios salos, visokie ten pramogos. Nu, kaip dabar būtų, įsivaizduoju. Tai todėl šitam dvare, aišku, lankėsi ir karalienė Luizė su vaikais, ir karalius lankėsi, ir polonezą šoko. Garsioji nuotrauka, kurioje lietuvaitės ant žirgų pasitinka Prūsijos karalių ir Vokietijos imperatorių, daryta būtent tauralaukyje. Imperatoriaus, vadinto ir kaizerių, vaidmuo, akivaizdu, nebuvo tik reprezentacinis. Priminsiu, kad Klaipėdos krašte baudžiava panaikinta yra gerokai seniau, dar Napoleono karų metu. Ir klostosi tie santykiai greičiau, kita vertus jie netokie skausmingi, kaip didžioji Lietuvoje, ten ta įtampa yra žymiai mažesnė. Nes visame kame, šalia dvarininko, tų buvusių baudžiauninkų yra valdžia, reiškia, yra karalius, yra struktūra. Iš kitos pusės yra privalomi dalykai, kaip, pavyzdžiui, mokykla. Palyginimai 1730 metais jau privalo eilinis valstiečio vaikas eiti mokyklą. Natūralu, kad labiau tas prakutas dvarininkų, sakykim, sluoksnelis, kuris yra įvairus, tai, sakau, ir tarnybiniai žmonės, ir kilmingieji, prasimušėliai, paskui tie pirkliai, tai jie sudaro krašto tokį elitą. Bet būti elitu, tai reiškia rūpintis mokyklomis, rūpintis artimu savo, visokiom labdaros organizacijom, kurti kooperatyvus. Visa tai užsimezga jau 19 amžiuje, įsivažiuoja jau. Kadangi Klaipėdos krašto didžioji dalis tai yra agrarinis kraštas, tai jie buvo tokia, sakykime, druska to žemės. Tarp didžiosios ir mažosios Lietuvos ryškus ir konfesijų. Katalikybės ir protestantizmo skirtumai. Didžioji Lietuvoj, na, jam įtaką darė ten Italija, didžiosios valstybės iš pietų, kur didelis dėmesys buvo teikiamas būtent sakraliniai architektūrai bažnyčiom. Vokietija, evangelikai, liuteronai, jų požiūris buvo kur kas pragmatiškesnis į gyvenimą, į buitį, tame tarpe ir į dvasinius dalykus. Ir pažiūrėkite, turim Palangos bažnyčią, turim Švėkšnos bažnyčią, kurių bokštai tiesiog dangų remia. Ir čia pat, kitoj sienos pusėje, turime koklės protestantų bažnytėlės. Legendomis apipinti dvarai aprašyti ir vokiečių rašytojo Johaneso Bobrovskio knygose Vilkyškiai ir Šereitlaukis. Abu garsėjo pienininkystę, suprantama, aplink užliejamosios pievos. Vaikščiant po Šereitlaukio dvaro centrą į akis krenta ir puikiai išlikęs spirito varyklos bokštas. Dvarininkas gaudavo licenciją, mokėdavo už degtinės varimą, už alaus gamybą. Turėjo atskirą raštą, kuriuo buvo leidžiama. Ir tai ne kiekvienas. Ir tai buvo mokesčiai, gana didžiuliai mokesčiai, įsipareigojimai valdžiai. Kaip Kaunas turėjo savo spirito gamyklą, taip įsivaizduokit ir dvarą savo spirito varyklą, kurio aprūpino visą regioną. Tokią privilegiją turėjo Kuverto dvaras, dabar vadinamas Uostadvariu. Kai buvo plukdomi sieliai ir kai sustodavo prie Uostadvario sielių virkstinės, tai Kuverto smuklė ten specialiai prie pat atmatos pastatyta, šitokius pelnus turėdavo. Reikėdavo laukti 2 savaites, kol gero oro ir vėjo. Tai visi sielininkai, įsivaizduojat, didžiausi pardavimai, degtinės, alaus. Ir kol sieliai plaukė pro Uostadvarį, Kuršių marias, tol klestėjo Uostadvario smuklė ir Uostadvario dvaras. O kai tik padarė kanalą, pasuko prieš pat Uostadvarį, pasuko visi sieliai kanalu, nebeužplaukė į Uostadvarį ir Uostadvaris sunyko. Beje, mažosios Lietuvos dvarų ansambliai nyksta ir dėl visai kitų priežasčių.
visų pirma, žinome tragišką likimą mažosios Lietuvos, kai vietos gyventojai, tiek ir dvarininkai, tiek ir paprasti žmonės turėjo palikti šį kraštą, palikdami visus savo pastatus, visus ūkius. Ir šiandien tuose dvaruose įsikūrė žmonės atvažiavę iš didžiosios tos Lietuvos, bet jie jau nėra šeimininkai ir jie galbūt nesijaučia šeimininkais. Atkūrus mūsų valstybės nepriklausomybę, juridinės teisės į turtą tikriesiems šeimininkams dažniausiai nebuvo atkurtos. Ne Lietuvos Respublikos piliečiai. Iš čia kyla ir kitos problemos. Tų tikrųjų dvarininkų tiesiog nebuvo, nes jie buvo pasitraukę. Su pirmąja banga, antraja pasitraukimo banga ir be abejo didelio džiaugsmo grįžti į tą raudonųjų valdomą šalį neturėjo jokio. Nu, kai kurie žuvo, kai kurie išgyveno, kai kurie vėliau jau po 90 metų apsilankė ten. Bet jie yra vokiečių, turi pasus, nelietuviškus pasus ir aišku, jokių galimybių savo susigražinti turtą neturėjo. Automatiškai šitie visi dvarai tapo tokie nacionalizuoti, nes jie šeimininko kito neįgyjo. O naujieji, sakykime, jiems ten visiškai ta istorija svetimo krašto mažiausiai rūpėjo. Dvarų likimai liudija. Yra ir šiapus, ir anapus. Gal iš ties siena tarp mažosios ir didžiosios Lietuvos ne tik žemėlapiuose, o ir mūsų širdyse ir sąmonėje. Štai ir viskas. Jeigu būtų įvykęs trumpas valandinis pokylis, jau reikėtų eiti plauti indų ir stalo įrankių. O dabar geriausiai atsiversti Facebook'o puslapį arba dar kartą žvilgterti į LRT mediateką, kad gražias emocijas išreikšti ir kad dar kartą laida pasigerėti. Na, arba ją pakritikuoti. Tai galima daryti visą savaitę. Iki kito pirmadienio. Greit pasimatysim.